aptarnavimą. Šiandienos pamokslo tema yra Solus Kristus. Tiesa, vaikus kviečiame į pamokėlę, jeigu jinai vyksta, dabar yra pats laikas. Solus Kristus, arba lietuviškai vien tik Kristus. Tai antrasis pamokslas iš mūsų penkių pamokslų serijos, penkios reformacijos solos. Penki dalykai, kuriuos Liuteris, kai vyko reformacija, Liuteris juos užrašė ir pasakė, prikalė prie bažnyčios durų. Jeigu reikėtų visas solas apibūdinti vienam paveikslėlyje, aš sakyčiau, kad sola skriptūra arba vien tik Dievo žodis būtų kaip pamatas. Nes jeigu aš netikiu, kad Dievo žodis yra tiesa ir kad jo man pakanka nugyventi tobulą gyvenimą, tai visos kitos tiesos, likusios keturios solos, pagal mane jos absoliučiai nieko nereiškia. Sakyčiau, kad vien tik tikėjimas, čia lietuviškai vien tik tikėjimas arba vien tik tai malonė yra kaip ramščiai arba sienos. Tai taip pat yra vienas pagrindinių doktrinos tiesų, kurios mus saugo. Saugo iš vieno šono, saugo iš kito šono. Nes pas Dievą galima pakliūti tik tikėjimu. Ne darbais ir ne per tradiciją, ne per paveldėjimą, ne per ritualą, bet tikėjimu. Ir per malonę, aišku. Tik malonę. Mes absoliučiai nenusipelnėm ir esam visiškai sugedę. Dievo išgelbėjimas yra visiška malonė ir dovana mums. Ir aš sakyčiau, kad stogas yra soli Deo gloria, vien Dievo išlovė. Už jo darbą mūsų gyvenime. Už išgelbėjimą jam šlovė. Už išlietą jo meilę jam šlovė. Už mūsų šventėjimo procesą jam šlovė. Bet pačiam vidurie ir pati esminė tiesa yra vien tik Kristus. Solus Kristus. Jėzus yra mūsų išgelbėjimas, jis yra mūsų viltis, jis yra, kodėl mes čia esam. Vien tik Kristus. Tik Kristaus pakanka mūsų išgelbėjimui. Tik Kristaus pakanka mūsų dvasiniam gyvenimui. Tik Kristus. Kristus yra mūsų uola, mūsų kunigas, mūsų tėvas, mūsų ganytojas, mūsų draugas, mūsų gelbėtojas, mūsų šviesa, tiesa, jis yra tėvo atspindys. Jis ir tėvas yra viena. Todėl jis yra ir meilė. Tai esminė reformacijos žinia. Ir jeigu pasižiūrėtume į originalią schemą nupaišytą Peterio Blickel, kaip jisai iliustravo Liuterio doktrinos tiesas, tai jis labiau jas pavaizdavo kaip rodiklės. Žmogus patiki, tai yra tikėjimas, ir tai yra kaip rodiklė į Dievo žodį. Jis patiki, kad Dievo žodis yra tiesa, kad Dievo žodžio pakanka, ir žinoma, esmė yra Jėzus Kristus. Dievo žodis rodo Jėzų Kristų. Tuomet Jėzus Kristus yra Dievo žodyje, viskas yra užrašyta Dievo žodyje, ir per malonę žmogus yra išgelbėjimas. Taip jisai pavaizdavo Liuterio tiesas. Ir dabar, kalbėdamas apie Kristų, aš noriu tęsti Jono Evangelijos pirmą skyrių. Aš jau pradėjau šitą seriją per Jono Evangeliją, tiesiog gaunasi lėtai, kadangi netenka kas sekmanį pamokslauti, bet šiandien nagrinėsime 14 eilutę. Paskaitykime nuo 12 eilutės, Jono pirmas skyrius, nuo 12 iki 14 eilutės. Visiems, kurie jie priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais, tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo,
ne iš kūno norų ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo gimė. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę tėvo, viengimio, pilno malonės ir tiesos. Aš pasimelsiu, Dieve, noriu regėti tavo šlovę. Kiekvienas iš mūsų mes norime regėti tavo šlovę. Norime matyti tave, pilną malonės ir tiesos. Norime matyti kalėdų prasmę. Norime suprasti, kaip tu, būdamas Dievas, įsikūnijai ir atėjai į žemę. Mirėjai ir prisikėlė už mūsų nuodėmes. Padėk tai suprasti. Kalbėk per mane viešpatie ir neleisk iškreipti ar pridėti nei vieno žodžio prie tavo tobulo rašto, prie tavo tobulo žodžio. Būk pašlovintas dabar per žodžio skaitymą ir nagrinėjimą, per viešpaties vakarienę, kurią švesime, priimk mūsų tarnystę. Jėzus vardu. Amen. Taigi šiandien tema Solus Kristus. Tiesiog negalėjo būti geresnės ištraukos negu Jono Evangelija kalbėti apie Kristų. Todėl mes ir toliau nagrinėsim tą 14 eilutę. Dar kad paskaitysiu. Visiems, kurie jie priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais, tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo, ne iš kūno norų ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo gimė. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę tėvo, viengimio, pilno malonės ir tiesos. 14 eilutė. Dabar truputį priminsiu kontekstą, kodėl parašyta Evangelija apie Joną. Čia išskirtinis laiškas, nes jame parašyta, kodėl jis yra parašytas. 20 skyrius 31 eilutė mums sako, o šitie yra surašyti, kad tikėtumėte, jog Jėzus yra Kristus, Dievo sūnus, ir kad tikėdami turėtumėte gyvenimą per jo vardą. Toks yra Evangelijos pagal Joną tikslas. Ir dar priminsiu, kai mes nagrinėjom pirmos skyriaus, pirmos dalies tokią kaip santrauką, tai tos temos atsikartoja. Mes matom, kad pirmos 5 eilutės atsikartoja su 16-18, žodis ir tėvas. Po to Jonas kalba apie šviesą. Tuomet apie tikroji šviesa ateina į pasaulį. Ir mes paskaitėm, tie, kurie priima žodį, tampa Dievo vaikais. Tuomet vėl tos mintis kaip ir grįžta, įsikūnijęs žodis atėjo į pasaulį. Tuomet Jonas kalba apie įsikūnijusį žodį ir vėl žodis ir tėvas. Ir mes jau nagrinėjom, kad pagrindinė čia mintis yra tie, kurie priima žodį, tampa Dievo vaikais. Bet šiandien nagrinėsime šią temą, įsikūnijęs žodis atėjo į pasaulį. Mes matom, kad 14 eilutė kalba apie Jėzus atėjimą į šitą žemę. Įsikūnijimą. Ir tai labai siejasi su kalėdomis. Manau, kad 14 eilutė puikiai iliustruoja kalėdų prasmę. O šita prasmė keičia mano mąstymą. Šią savaitę, kai mąsčiau apie ją, jinai keičia mano mąstymą, keičia mano gyvenimą. Ir aš manau, pakeis ir tavo gyvenimą, ir tavo mąstymą. Šitą eilutę pakeitė mano supratimą apie kalėdas. Ir šito eilutė aš matau 5 dideles temas. Pirma tema yra žodis. Mes jau nagrinėjom, ką reiškia žodis, bet mes vėl pereisim per tai ir aš šiek tiek kitai pažiūrėsiu į tą žodį. Antra tema yra tapo kūnų. Trečioji tema yra gyveno tarp mūsų. Ką tai reiškia? Ketvirtoji apie sūnų, apie viengimį sūnų pakalbėsim. Ir penktoji regėjome jo šlovę.
Taigi pirma tema - žodis. Tas žodis tapo kūnu. Kas yra tas žodis? Žodis, aš manau, galima suskirstyti į keturis dalykus. Visų pirma, tai yra Dievas. Mes skaitom Jono Evangelijos pradžioj. Pradžioje buvo žodis. Tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą, angliškam vertime, su Dievu. Jie buvo kartu. Taigi, pirmas punktas, žodis yra Dievas. Antras punktas, jis yra su Dievu. Jis yra su Dievu ta prasme, kad Jėzus Kristus yra vienas su Dievu ir jie buvo kartu. Trečias punktas yra, žodis nebuvo sukurtas, arba Jėzus Kristus nebuvo sukurtas. Skaitydami trečią eilutę, visa per jį atsirado. Juk būtų užrašyta tik tai tiek, ir čia būtų padėtas taškas, mes galėtume manyti, kaip Jehovos liudytojai, kad taip, Jėzus Kristus viską sukūrė, bet jį taip pat sukūrė. Jėzus Kristus taip pat sukūrė kaip ir mus, bet Jonas prideda, visa per jį atsirado ir be jo neatsirado nieko, kas yra atsiradę. Reiškia, viskas, kas yra padaryta, kas yra materialu, kas yra sukurta, buvo sukurta Jėzaus Kristus. O Jėzus Kristus niekada nebuvo sukurtas. Jis yra amžinas. Jis yra Dievas. Visa per jį atsirado ir be jo neatsirado nieko, kas yra atsiradę. Reiškia, viskas, kas yra sukurta, viskas, kas telpa į žodį sukurta, yra sukurta Jėzus Kristus. Ir jis yra sūnus. Šito ištrukui mes matom, kad paminėta yra viengimio. Tai angliškam vertime sūnus, tėvo sūnus. Taigi žodis yra Dievas, žodis buvo su Dievu, žodis nėra sukurtas ir tas žodis yra sūnus, Jėzus Kristus. Antra tema tapo kūnu. Tas žodis tapo kūnu. Dievas buvo be kūno. Dievas buvo dvasia, jis sklandė visur, jis buvo visur. Bet jisai tapo kūnu. Ir jis visada bus su kūnu. Jisai pasirinko pats tapti kūnu. Ir sakyti tai, kad Dievas plus Marija, sakykime, susilaukė vaiko ir tapo gimę Dievas brūkšnelis žmogus, tai yra absoliučiai neteisinga ir tai yra erezija. Jeigu taip imtume paprastai, kad kaip vyras ir moteris susilaukė vaiko, taip Dievas su moterim, tai taip nebuvo. Dievas pats nusprendęs, kad ateitų, kad taptų kūnu, čia yra jo sprendimas ir jo antgamtinis būdas ateiti į šitą žemę. Pasirinkti turėti kūną. Pasirinko turėti kūną. Jono 6 skyrius 51 eilutė. Aš esu gyvoji duona, nužengusi iš dangaus. Kas valgo šitos duonos, gyvens per amžius. Duona, kurią aš duosiu, yra mano kūnas, kurį aš atiduosiu už pasaulio gyvybę. Jisai pasirinko atiduoti savo kūną, šitą
žemiška už pasaulio gyvybę. Jis atidavė savo kūną, bet jis pasirinko tapti kūnu. Jono antram skyriui parašyta 19 eilutėje. Jėzus atsakė, sugriaukite šitą šventyklą ir per 3 dienas aš ją atstatysiu. Tada žydai sakė, 46 metus šventyklą statė, o tu ją atstatysi per 3 dienas. Bet jis kalbėjo apie savo kūną šventyklą. Jis buvo nužudytas ir po 3 dienų prisikėlė. Jis prisikėlė su pašlovintu kūnu, bet jis prisikėlė su kūnu. Jėzus buvo be kūno, jisai tapo kūnu ir jis liks su kūnu, su pašlovintu kūnu, su kurio prisikėlė. Jis atstatė tą šventyklą, jisai prisikėlė po 3 dienų. Filipiečiams 3 skyriui mes skaitom 20 eilutėje. Tuo tarpu mūsų tėvynė danguje ir iš ten mes karštai laukiame gelbėtojo viešpaties Jėzaus Kristaus, kuris pakeis mūsų gėdingą kūną ir padarys jį panašų į savo šlovingą kūną. Jėzus turi kūną. Ta jėga, kurią jis visą palenkė savo. Jis pakeis mūsų kūną, brangi bažnyčia. Ta diena ateis. Dabar mes turim šitus kūnus, kurie nėra tobuli, kurie yra laikini, kurie yra paveikti nuo dėmės. Bet ateis diena, kai jis mums duos tokį kūną, kokį jis pats turi. Tas žodis tapo kūnu. Ir man čia yra kalėdų prasmė. Tapo kūnu. Jėzus atėjo iš tą žemę. Ir sekantį temą gyveno tarp mūsų. Graikiškas žodis skaino pasistatyti palapinę. Iš pirmo žvilgsnio atrodo laikinai. Pasistatė gal ir iškeliavo. Bet apreiškimo knygui mes skaitom tas pats žodis pavartotas ir išgirdau galingą balsą skambantį iš dangaus. Štai Dievo buveinė tarp žmonių. Jėzus Kristus. Jis apsigyvens pas juos ir jie bus jo tauta. Ir pats Dievas, jų Dievas bus su jais. Jėzus pasirinko būti šalia mūsų. Aš manau, pasistatyti gyveno tarp mūsų reiškia artumą su mumis. Jis yra šalia. Jis pasirinko būti šalia. Šitų ateimų į žemę. Ir aš manau, gyveno tarp mūsų taip pat reiškia, kad mes turim ryšį su juo, prieigą. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Kita tema – viengimis arba sūnus. Kaip ir minėjau, sakyti, kad Dievas ir Marija yra Dievas žmogus, yra neteisingai. Tai yra erezija. Erezija, kad Dievas ir žmogus susilaukė kūdikio ir gimė Dievas žmogus. Dievas pats pasirinko tapti kūnu, kad išgelbėtų mus. Jo planas buvo išgelbėti mus. Sūnus yra būdas išreikšti tobulą savo paveikslą. Dievo paveikslą. Sūnus yra tobulas Dievo paveikslas. Ir aš manau, kad kodėl vartojamas sūnus, tai dėl to, kad ne dėl to, kad vaikas, bet dėl to, kad tai yra tobulas Dievo tėvo atvaizdas. Vėliau, antrom korintiečiam mes skaitysim, nušvistų Kristus, kuris yra Dievo atvaizdas. Kristus yra Dievo atvaizdas.
Ir Dievas pats, amžinas, Tėvo atvaizdas tapo kūnu. Jėzus Kristus. Kodėl amžinas, kodėl Tėvo atvaizdas? Čia irgi skaitom. Žodis buvo Dievas, tas jis buvo pas Dievą, visa per jį atsirado ir neatsirado nieko, kas yra atsiradę. Tai mes žinom, kad tai yra Dievas. Bet tai yra, ir tai yra mūsų Jėzus Kristus. Ir ta penkta tema regėjome jo šlovę. Kokią šlovę? Dievo šlovę. Dievišką, nepaprastą grožį. Toks Dievo būdas tapti kūnu ir pasireikšti mums, mums atskleidė Dievo šlovę. Ir tai yra neapsakomas grožis. Ir Evangelijos žinia yra grožis. Tai, kad Dievas pasiaukojo tam, kad mes turėtume amžiną gyvenimą. Bet aš noriu paskaityti iš 2 Korintiečiams 4 skyriaus 4 eilutę apie šio amžiaus Dievą, kuriems šio amžiaus Dievas apakino protus, netikintiems, kad jiems nesušvistų Kristaus, kuris yra Dievo atvaizdas, šlovės Evangelijos šviesa. Šetonas stengiasi, kad žmonėms šito žemėje nesušvistų Kristaus, kuris yra Dievo atvaizdas, šlovės Evangelijos šviesa. Tai yra nuostabi šlovė ir tai yra grožis, Evangelijos grožis, bet šio amžiaus Dievas apakino protus. Ir aš užduosiu pradžioje klausimą, bažnyčia, kaip manot, ar geriaus tiems, kurie gyveno ir matė Jėzų Kristų gyvą? Nes iš Jono Evangelijos gali taip atrodyti, regėjime jo šlovę, kai jis buvo gyvas. Bet iš tikrųjų, pats savo užduosiu šitą klausimą, aš galvau, gal iš tikrųjų geriau, bet mes Jono Evangelijoje 17 skyriui skaitom, Jėzus Kristus sako, ne tik už juos meldžiu, kurie tuo metu buvo su Jėzumi ir matė jį gyvą, bet ir už tuos, kurie per jų žodį mane įtikės. Reiškia, už tuos, kurie manęs nematys, bet išgirs apie mane. Ir įtikės Jėzų Kristų. Jisai meldėsi už juos. Jisai meldėsi už mane. Aš nemačiau Kristaus gyvo, bet jis meldėsi už mane ir jisai meldėsi už tave. Ir aš taip pradėjau mąstyti, ar tikrai jie matė daugiau, tie jo mokiniai, sakykime, kurie buvo su juo. Jėzus meldžiasi, kad aš tikėčiau, jog Jėzus Kristus atėjo į šitą žemę atiduoti savo kūną, atiduoti už mūsų kaltes ir po to prisikelti, kad turėčiau amžinai gyvenimą. Jis meldžiasi ne tik už savo mokinius, bet ir už tuos, kurie įtikės nematė Kristaus. Ir šiandien yra ta diena. Jeigu nesi pašventęs savo gyvenimo Kristui, gali tai padaryti.
Jeigu nori, galim pakalbėti po pamaldų, pasimelsti kartu. Arba melskis asmeniškai, paprašyk Jėzaus, kad ta Kalėdų žinia, Jėzaus įsikūnijimas, ateimas į žemę, mirtis ir prisikėlimas, kad šita žinia taptų gyva tavyje. Ir dar kartą, ar tikrai mums yra blogiau, kad nematėm gyvo Kristaus? Regėjome šlovę. Judas Iskarijotas irgi regėjo jo šlovę. Bet jo širdis nepasikeitė. Minios šaukė nukryžiuoti jį. Jie matė jo šlovę. Bet jų širdis visiškai nebuvo atviros Kristui. O mes dabar matom visą istoriją. Visą evangeliją. Mes matom užbaigtą išgelbėjimo darbą. Jėzus įsikūnijo, nugyveno tobulą gyvenimą, buvo nužudytas ir trečią dieną prisikėlė. Ar tikrai mes prasčiau matom jo šlovę? Ir aš galvoju, ko man trūksta, kad aš patikėčiau šitą žinę? Arba ko tau trūksta, kad patikėt šitą žinę? Ir ką mes regėjame? Ką mes regim Jėzuje Kristuje? Malonę ir tiesą. Pilno malonės. Jėzus, o tai yra mūsų Dievas, atėjo pilnas malonės. Jis nori parodyti malonę. Jis nebausti atėjo, o parodyti malonę. Teismas bus, kaip Styvas ir kalbėjo, istorija juda į priekį, teismas kažkada bus. Bet Jėzus atėjo parodyti malonės ir tiesos. Ir aš netgi sakyčiau, kad jo šlovė yra tiesa. Tai, kad Jėzus yra Dievas ir vertas visos šlovės ir visos garbės, tai yra tiesa. Ir man kilo tokia mintis, kad ir ką bedarytum savo gyvenime, kad ir kokius planus užsibrėžtum, kad ir kiek pažangos būtų padaryta moksle, fizikoj, biologijoj, visa tai nublanksta, jeigu nėra apšviečiama Dievo šlovės šitos tiesos. Nes tik per Dievo šlovę mes matom tikrą tiesą, amžiną tiesą ir malonę. Malonė nusidėlėms, tokiems kaip aš, man reikia malonės. Man reikia Dievo atleidimo. O Jėzuje Kristuje mes regim šitą šlovę. Šlovę tėvo, tėvo viengimio, pilno malonės ir tiesos. Ir kaip dalis pritaikymo, klausimas, kas yra Kalėdos? Ir man Kalėdos yra šitie 5 punktai. Visų pirma, kad žodis yra Dievas. Visų antra, kad Dievas tapo kūnu. Trečia, kad jis priartėjo. Jis atvėrė mums savo šlovę. Ir jo šlovė atskleidžia tiesą ir malonę kaltiems. Jeffas manęs vakar paklausė, kodėl pas mus bažnyčiai nėra tokio kaip advento laikotarpio ir pamokslai tą temą. Tai šiandien mano žinia yra advento žinia. Apmastykime, kas yra Kalėdos. Kas man yra Kalėdos? Žodis yra Dievas. Dievas tapo kūnu. Jis priartėjo prie mūsų. Atvėrė savo šlovę mums ir jo šlovė atskleidžia tiesą ir malonę kaltiems, tokiems kaip aš. Man tai yra Kalėdos. Brangus broliai, sesės, apmastykim šitą Kalėdų žinę.
per Advento laikotarpį mąstykime apie šitą eilutę, apie Jėzaus įsikūnijimą ir ką mums tai atnešė. Ir pabaigai noriu dar labiau į temą solus Kristus. Kodėl tik tai Kristus? Kodėl tik tai Kristus turi būti mūsų gyvenimo centre? Jono 14 skyrius 6 eilutė mums sako, Jėzus jiems sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jėzus pats tą pasakė. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Mums labai norisi dažnai ir visiems norisi pasakyti, Kristus yra apipjaustymas, Kristus ir darbai, Kristus ir tradicija, Kristus ir ritualai, Kristus ir kažkoks paveldėjimas, arba Kristus, nu, ir man, ir aš kažkiek, kažką ten, man irgi pavyks, Kristus ir mano kunigas, Kristus ir pridė kažką, kaip lengva įkliūti iš tus pastus. Pirmas Timotei, antras skyrius, penktai lūtė. Nes yra vienas Dievas ir vienas Dievo ir žmonių tarpininkas, žmogus Kristus Jėzus. Vienas. Ne du, ne trys, ne keturi tarpininkai, vienas. Kristus Jėzus. Žmogus Kristus Jėzus. Jisai tapo kūnu. Apaštalų darbai mums irgi sako, ketvirtas skyrius 12 eilutė, ir nėra niekame kitame išgelbėjimo, nes neduota žmonėms padangomi kito vardo, kuriuo turime būti išgelbėti. Tik tai Jėzus Kristus. Čia kalbam apie Jėzų Kristų. Taigi pritaikymas. Kai mes matom visą istoriją, ką mes matom? Gal tu nieko nematai, bet aš matau malonį ir tiesą. Išgelbėjimas tikėjimo per malonę tik tai Kristuje. Solus Kristus. O Kristaus tapimas kūnu yra kalėdų prasmė. Dabar aš pasimelsiu. Brangus Jėzaus Kristau, gelbėk mane, nusidėlį. Aš žinau, kad tu įsikūnijai ir atėjai šitą žemę, nors tu neturėjai to padaryti, vis tiek tai padarėjai. Dėl manęs, nusidėlio, tu taip pat nugyvenai tobulą gyvenimą ir numirėjai už mano nuodėmes, bet tu nelikai miręs, tu prisikėlėjai su pašlovintu kūnu, bet tu esi su kūnu ir mes tai žinom. Aš tikiu tavim, aš tikiu tavo auka ir laukiu tos dienos, kai būsiu su tavim ir taip pat gausiu pašlovintą kūną, nebesugedosi laikiną, nuodėmės paveiktą kūną, bet naują pašlovintą. Padėk man mąstyti apie Advento laikotarpį ir apie kalėdų prasmę. Kalėdų, kurios reiškia Jėzaus įsikūnijimą. Jėzau, tu atėjai parodyti malonį ir tiesą. Padėk man suprasti, ką tai reiškia. Ką tu nori man parodyti, viešpatė? Parodyk. Būk mano gyvenimo viešpats. Jėzaus vardu. Amen. Kviečiu atsistoti ir pagėdoti.